Lapkričio 22-23 dienomis Punsko lietuvių kultūros namuose vyko tautinių mažumų susitikimai. Sekmadienį pasirodė lietuvių, sentikių, baltarusių ir ukrainiečių tautinių mažumų meno kolektyvai. Jie tuomet įkūrė savo kaimą pavadinimo Gavodekno,
Likščiau dar tebelikė trys santykių šventovės, vadinamos kolegomis, kaimuose savo bendruomenei, vadinimui ir pačiose apsuvalgus. Deja, ši daugybė ir religinė mažuma greitai trūksta. Jūs veikia spartus asimiliacijos procesas. Taigi prieš mus vienintelė Lenkijoje santykių grupė Rebena. Pagal santykių tradicijas jos scenoje nenaudoja jokio instrumento. Čia įvairias instrumentų funkcijas atlieka vokalas, balsas. Grupės vadovė Olga Šakariš. Ansamblio vadovas Tomas Škarpa.